Nors nekilnojamojo turto sandorių skaičius pernai krito maždaug 20%, pirkėjai ir pardavėjai rankomis sukerta kasdien. Tiesa, nuo kitų metų šis tas keičiasi ir sandoriai negalės būti atliekami taip kaip dabar. Apie tai pasikalbėsiu su nekilnojamo turto plėtros asociacijos vadovu. Tai sakykit, kas nuo kitų metų keičiasi ir kokia tvarka yra dabar, kokia bus po metų? Sveiki, tai iš tiesų pokytis yra svarbus pirkėjams ir svarbus vystytojams, kadangi praeitų metų pabaigoje priimti statybos įstatymo pakeitimai numato, kad nuo kitų metų, 24 metų sausio, visi sudaromi būsto sandoriai galės būti tik dėl turto, dėl gyvenamosios paskirties turto, kuris yra pilnai baigtas, tai yra pilnai registruotas jo baigtumas. Kas keičiasi, tai kad dabar įprasta, kad tą pilną baigtumą kartais pasiekia pats pirkėjas, pats įgijėjas. Tai yra jis perka, tarkim, 85%, 90% baigtumą ir pasidaro tam tikrus apdailos dar dalykus, sprendinius, inžinerinius klausimus sprendžiasi pats ir tuomet registruoja pilną baigtumą ir tuomet jau darosi apdailą. Dabar to nebebus galima daryti, pats vystytojas turės pilnai pabaigti visą projektą ir tik tada parduoti notarinę sutartimi pirkėjui. Kaip suprantu, dabar galima 85% baigtumo namą parduoti ar ne sandorių tą sudaryti, dabar bus galima 100%. Tai kas įeina į tą 10-15%? Čia yra kokie darbai, inžineriniai, nuotekos, gal galėtumėt parodyti? Čia yra įvairūs. Nėra taip griežtai reglamentuota, pats vystytojas nusprendžia, kokie dar, koks baigtumo lygis yra parduodamas ir ką turi pats žmogus pasidaryti. Tai gali būti, tarkime, šildymo sistema, tarkim, vidinė šildymo sistema, gali būti vėdinimas, rekuperacijos sistema, klozetai, kriauklės ir panašiai, kas yra reikalaujama priduodant projektą, kad tai būtų įrengta. Tai dabar tai turės padaryti pats vystytojas, tikėtina, kad darys tai mažiausia kaina, mažiausiamis sąnaudomis ir paskui žmogui, kuris nori tam tikrą individualumą turėti savo namuose, savo perkamam objekte, turės griauti tai ir perdarinėti iš naujo. Kiek palies pati vystytoja, kas jam keisis, ar tai bus sudėtingi dalykai, ar labai kaštai padidės? Na, tikėtina, kad kaštai didės neišvengiamai, kadangi pats vystytojas, reiškia, ilgiau turės tame projekte atlikti darbus, reiškia, didėja kapitalo kaštai. Na, mūsų narių įvairiais vertinimais nuo 3 iki 6 mėnesių gali tai išsitęsti ir tai turės finansuoti visai pats. Tai ne vien tik tai, kad jis turės įrengti, bet mokėti ir bankui, finansiniam institucijom palūkanas už tą laiką, kol tie pinigai paskolinti yra naudojami to projekto įgyvendinime. Nes tik pardavus projektą, tik sudarius notarinį sandorį, tuomet žmogus atsiskaito su vystytoju ir jis gali atsiskaityti su kreditoriumi. Reiškia, čia yra dar papildoma dedamoji, ta vat kaštų, finansavimo kaštų dedamoji, kas gali prisidėti prie kainų pokyčių. Gali ir kainos kilti, o kiek maždaug? Nenorėčiau komentuoti kainų kilimo, tai yra dabar jautrus klausimas ir mes kaip asociacija nekomentuojam kainų kilimo, bet prielaidos tam, kalbant apie prielaidas, natūraliai yra, ką ir minėjau, kapitalo kaštai, ilgesnis vystytojo buvimas tame projekte, didesnis baigtumo laipsnis ir niekas nežino, kaip bus kitais metais, tarkime, su būsto įrengimu, nes jeigu pačiam vystytojui reikės įrenginėti, tarkim, 100 būtų projekte, na, užtikrinti jo 100% baigtumą vienu metu, tai tikėtina, kad tai gali užtrukti. Užtrukti gali ilgiau, negu patys žmonės tai darytų individualiai. Reiškia, patekimas produkto į rinką, jisai gali išsitęsti. Nepriklausomas nekilnojamojo turto analitikas Arnoldas Antanavičius pokyčius vertina teigiamai. Pasiklausykim. Pirkėjams tai galbūt bus daugiau saugumo ir daugiau garantijų dėl to, kad gal nedažnai, bet pasitaikydavo tokių situacijų, kada vieni ir kiti vystytojai, gal kur nelabai nusiteikia ilgai dirbti šitoj srity, neteisingai susiplanavę projektus, papuldo tokias situacijas, kai nebelieka pinigų arba tie pinigai kažkaip išleidžiami kitur, negu gal reikėjo jas išleisti ir gyventojai papuldo tokią situaciją, kad negi kartais būdavo šantažuojami, kaip jie kaip ir būdavo nusipirkę turtą, bet iš kitos pusės turėdavo dar galbūt kažkiek susimokėti, kad vystytojas galėtų pabaigti tam tikrus darbus ir tada atiduoti pilnai jau naudojamusi, pilnai funkcionuojantį turtą. Tai
mūsų tokia rinkoje, kada žmonės skubėjo pirkti, ne vienerius metus kaistančioje rinkoje skubėjo pasitikėti vystytojų pažadais, buvo tokių situacijų, kada jie nukentėdavo, tai dabartiniai sprendimai, manau, padės išvengti tokių situacijų, bent jau žmonės nebus išleidę didelių pinigų ir nebus tokiose keistose padėtise. Ir minėjot, kad būdavo tų tokių situacijų, kad už kažką tai reikėdavo susimokėti. Sakykit, apie kokias situacijas kalbat, nes galbūt na, sudėtingai įsivaizduoti. Pavyzdys yra Pilaitės projekto vieno, kai tiesiog vystytojas neprijungė ar kažkokiu ten negavo leidimų iš pradžių prie nuotekų tinklų, prie to fekalo vadinamo ir tiesiog po to žmonės kaip ir jau gyveno, naudojasi pastatytais turtais, bet pradėjo matyti kaiminystė kažkokius susidarančius vandens telkinius, nuo kurių ir kvapas ne visada malonus ir galų galia ir gamta teršiama ir po to paaiškėjo, kad reikia ten ar 200 ar 300 tūkstančių eurų, kad būtų pabaigti tam tikri darbai, būtų galima prisijungti ir tada tos problemos nebebūtų. Ir visi sako, pinigų nebėra, projektas išparduotas mažesniam kainom, pakilo statybų savikaina ir nebeliko pinigų ir reikalauja iš gyventojų susimokėti. Tai gyventojai vėlgi, kaip ir pirkdami, jie tikėjosi visai kito dalyko. Pažadai buvo, vaizdeliai, brėžiniai piešiami kitokie ir staiga jiems reikėjo tokia realybė tiek, kad reikia susimokėti. Kai kur netgi apskritai projektas dėl procedūrų pažeidimų nebepriduotas ir net negali žmonės tame turte nei gyventi, nei jo disponuoti. Ir tada prasideda teisminiai ginčiai ir dėl neužbaigtų darbų, nesumokėtų pinigų, gali netgi būti kreditavimo eilės, bankroto procedūros ir tai irgi yra tam tikras rizikos ir tokių pavyzdžių taip pat pasitaikydavo.